Sveiki visi, nu ką. O, kimba. Jau kimba žiobris. Žodžiu, pradėjau gaudyti Malkų įlankoje šiandien. Jau vieną pagavau per 5 minutės dabar kibimas. Mačiau, kad yra labai atsargus. Toj kirsi, man atrodo. Arba jau sėdi. Toks vos vos sujudinimas galūnės. Nėra. Biški nudaužė mūsų snervus nuo kabliuko, bet nepraryja. Dėsiu šeriklėlį, biški sunkesnį, ir bandysim pagauti žiobrių. Vienas taip nugaišo, nes jis ir iki šiknos. Kiek matau, pavadėlis visą susipynę, susisukęs. Reiškia, masalas dugne ten sukiojas, tai blogai. Žodžiu, bandom šeriklėlę sunkinti, kad eitų labiau į tem tvalą. Dėsim kem 5 gramus dabar. Šiek tiek skandintas mūsės lervas ir ant mūsės lervų žvejoja pats. Matau apčiulpį. Žodžiu, dėsim daug mūsės lervų nedėsiu. Tik šiek tiek va. Kokias 3. Vieną per visą kablį. Va. Ką uždėn kabliuką. Na ir vieną. Taip, kad judėtų. Štai va toks kabliuks. Viskas. 45 gramų, nu apie 80 gal. Tai netimas. Nesitaiko tiesi į karinį laivą. Apa, vas nenutraukim. Nu va, ir skandinam iš kart valą, nes labai jau veikia viskas. Bandom skandinti. Štai, nuskendo, kas labai gerai. Ir kada nuskendo, iš karto dedam ant koto. Kaip stovės, va, dar nenusileido, kiek matot. Krenta vyšeryklą. Nu ir bandysim gaudyti toj vietoj. Pareina kažkas. Žiūrėsim, va kas čia užsikabina. Ogi dar vienas plakis. Į lūpas kraštelį. Kas žiobriukas. Vienas. Žutis. Žiobriukas jaučiu. Sunkiai traukia šitas. Spaudžia gerai. Galbūt karčius. Aš užkyba. O, pivaro. Kas čia žiobris? Ne, žiobriukas. Toks nedidelis, bet jau jėgų turi. O. Apa, apa. Dar vienas žiobriukas. Su laikai įnirtingai viniot reikia, nes šito brovkė kažkur yra. Anuoja. Turėjau ir nedatraukiu. Žodžiu, neištraukiu žuvies, bet kibimą turėjau, va. Viskas nučilta. Gal žiobris gal. Nes geriau spurda. Pakankamai gerai eina. Ką čia turim? Nu ir žiobriuką liktai, ja. Žiobrys, jėjai. Pagaliau. Įprūdo jau du bus, tai tiksliai.
nes vienas buvo įsivijęs, ir šitas tik į lūpas kraštą gavo. Nu, super. Nu va. Toks pailgas gražus žiobriukas. Visos lervos tiek to, kad būna tiek. Taip kaip yra. Опа. А да, че плакис устригас. Так, Сергей, что 200 кутила. Гряд до карщуку посягаут. Карщуку на вещи пруда и ргилейс. Бет карща не рыщусь. Ну, короче, вещь поменю. Паски весь тенос. Нас покибимо, кибимас, покибимо. Усишерил ташка. Плакис. Ка тик вена жебрюка спиндинева погова. Вел смугис. Жодю темпи тампо, бет не прорьева. Вел смугис. Tai bus plakės greičiausiai. Žiobriukas, kai užkimba, kažkaip labai tą galūnę pradeda virpėti. Jau toksai vietoj, tai matys būna ir jis įgauna tą kabliuką. Žodžiu, sistemėlių ir ilgesniais, ir trumpesniais pavadėliais nėra skirtumo. Dabar gaudo 50 cm nuo širiklėlės. Dar biškį sublenderiavau. Musės lerbas, va, kažkas sarkiau biškį judina. O, gal yra iškybės, manau. Gali būti. Reik biškį pasuk, pamatysim tą. Nu, žodžiu, ir va toks judesys visas. Pagau gal nedaug to žuvies, nes pasikirst labai sunkiai. Eina, plakį irgi nepasigirta, tik drasko, kelis pagavo, karšiukų nei vieną, o, kareiviai savo duodasi, tiems dvi nėra draskas ir čia visą dieną, o dar vieni. Kad čia savo, o, vėl kimba, bet toks atsargesni kibimai. Tai vat, pasirinkau karinį laivą kaip tašką ir visą laiką jį mečiau. Aiškus, tiksliai pataikė, čia ryklas visat nepataikai, bet apie kokie 5 kvadratinius metrus visą laiką ten pataiko, tai tikrai. Įtempiu viską taip pat, visą laiką padarau, įtempiu, užmetu, taip pat padedu. Ir maždaug turėtų panašiai nukristi šį ryklą. Tai vat, ir kibimų dabar pilna ten. Va, vėl kimba, bet pakirst, tai nežinau, čia plakį, stopudovai kimba. O gal yra jau? Yra. Man atrodo, turim. Gal ir neturim, gal turim, to pažiūrėsim. Sunkiau traukės, liktai turim. Aš nejaučiu žuvies, bet matyt, gal plakis labiau koks, arba žiobriukas bus. Aš noriu žiobriukų kokių. O, kažką turim, plakis. Ja. Įlindavo. Tai tokie gražus plakiukai. Įleisim irgi prūdą plakiu. Bus įdomu žuvėt, bet visus dumbliais prirės kurtus kablišės. Nebeištraukiu kablį. Tai va, 60 gramų pati šeryklą, dar plus pašaras, tai išeina po kokią 90 mano. Viskas nudraskyta. Kabliukas, nežinau, čia gal 12 numerio, gal mažesnis. Gal 14, su pailga. Ne iš karto užrištas, o toks pailgas šiek tiek. Žmogus irgi kiek kerta, nepakerta vis žuvies, sako, kaip tau pasikerta.
Tai net neįsivaizduoju, kaip man pasikirta. Tiesiog matyti momentą pataikų kartais. Pakirsti ir tiek. Nu va. Bandom mesti. Tai metimas toks savo pasiemom. Esu užsiklipsavęs. Čia nendrius biškį apsidaužęs. Nu va, pasimetam ir stiprus labai metimas. Laikau orę. Va. Ir tiesi ten pat. Netgi matosi ten toks išplautas dėmelė. Nu va, ir visą laiką toj pačioj vietoj atsistojęs metu viską, tai turėtų panašiai ir nukristi. Nu ir viskas, ir laukiam, kol nukrist, tada sutempiam valą ir laukiam kibės. 5-6 žuvis praleidau, neištraukiu. Dabar va, jau plakį pradėjo kaip didesnį. Vienas nugaišęs, vienas gyvens, vieną įprūdą, tai tikrai reiks nunešti. O du kabliukus ir jie kišiknos. Tai va, ką aš darau pradžiai, užmetu. Iš karto vienioju valą pabiškėjau. Sitraukiu, kad nebūsiu laisvas. O kimba jo. Jau kybo ką tik. Žodžiu, užšėriau tašką. O vėl kybo. Plakiu, prisibeisi. Kai muša. Nežinau, yra, nėra, bet... Užšyriau tašką pasas. Dabar pilna žuvies tenas. Nespėjo praktiškai šyryklas numesti. Prisida kliovai. Dabar gal nevekimba arba nuėdė arba. Nes būna tik palauk ir... O, kimba. Gal yra užkybės jau. Na, pažiūrėkime. Gal tie plakiukai daužo ir tiek. Karšių nėra, o jelkį pamačiau. Praktiškai reiklą numetu, pradedu susivinioti jau kimba. Tai daug pastačiau baltos žuvies, ką naudojau, tai net nežinau iš tikrųjų. Dunajevą, da kažką. Ir musės lervų dėjau. Dėjau atraktanto, uodų truklio lervus ir visą. Ten karinis laivas, į tą karinį paleidžiu. O, kyvo jo dangti. Taip neryškiai, gal užkybės yra jis jau. Pabandu. Ja. Nieko nėra. Žodžiu, bandom gaudyti toliau. Tai va, tokie reikalai. Kimba tik tais plakiai ir keli žibliukai. Tad vėl atsileido, jau vėl kimba jau čia. Ten pastojo baladoja man, tai tingi bežiuoti. Tai va, gal padarysiu video ir pamatysit. Tad pasubscribe mano žvybos laikas YouTube kanalą ir tuo kirsiu vėl kažką. Iki.